Kaip didžiausią karjeros pergalę iškovojo kylanti Lenkijos teniso žvaigždė Hubertas Hurkačas. 24 sportininkas triumfavo prestižinėme Miami Open turnyre ir tapo pirmu savo šalies sportininku laimėjusiu tokio rango teniso varžybas. Hurkačas finale 7-6, 6-4 nugalėjo 19-metį italą Janiką Sinerį. Lenkui atiteko beveik 260 tūkstančių eurų premija. Be to Hurkačas gavo 1000 ATP reitingo taškų ir geriausių pasaulio tenisininkų įskaitoje iš 37 vietos pakilo į 16. Reporteris Giedrius Vatkevičius.